ačiū ir iki kitų susitikimų. Visą gerą. Ilga laida išėjo. Jeigu tą pusę, tada užsimerkęs, kaip jau kad matytųsi visą aparatūrą ir laidai. Turi matytis ir aparatūrą. Ir komandą. Dar, kad čia tik... Mažas kvadračiukas. Bėgioja čia tik tai, žinai. Ar vidai nepasiktų mobilyje, neklydė? Nu, įvertinkit ekspertės. Ponios ekspertės, įvertinkit rakursus. Aišku, čia iškia centras yra kojos. A tai čia viskas dabar jau... Kaip su ta kava atrodo? Jūs čia spręsit. Šitas irgi... Vaikinas. Jo, labai svarbus. Sako, darykit, kad nors uždrauskit. Tas septynas. Viskas.